Gerą dieną Delfi televizijos žiūrovai, sveiki gyvi mėly bičiuliai. Kontratakuota litiškiams nepavyks, o gal ir išsirutulios. Numetimas gražus, Navickas iš toli, meta taikliai. Hernandesas iki galo, 6-4 dominuoja litiškių komandos penketė. Simas Buterlevičius, jo dzūkų ataka pagal iš ankstinį planą. Žaidė Žalalis, nenorėjo improvizuoti, geras Alejandro Hernandeso kamulio numetimas. So statistikos grafoje pagal pelnamus taškus Uteniškiai atrodo kiek geriau. Čia dar viena klaida pozicinėme puolime. Reinhardas agresyviai ir gavęs Dovanėlius. Iš ragų pabandė sužaisti dzūkų komandos mažiukas, čia blokuoja. Dar kartą Kupšas nugarą į krepšį, randa po lentą Ilanda, pastarasis apdovanojamas bloku, kuris yra pelnęs 5 taškus. Lindbomas iš toli dar kartą meta taikliai. Taškas su Alejandro Hernandesu. Jie du surinko 18 iš 31. Čia Antonio Ilanda, Saldainis Leronui Denžiui. O čia dar nepavyko sugaudyti ir Antonio Ilanda. Hernandesas susikūrė progą, lyg prieš didesnį už save varžovą, jam pataikyti nepavyksta, tačiau čia metė 3 metimus į žaidimo. Pataikyti. Katriliavičius iki galo išsisuka, kamuolys išlanko. Panas Palasijosas iš toli taikliai. Variantas Alytaus Zūkijai išeliminuot pagrindinius varžovų lyderius Gediminas Žalalis. Lavarsas iš toli nieko nelaukdamas ir dar sykį meta taikliai. 1 prieš 1. Iki galo Alejandro puskablį pataiko ir palieka lygiai 10 taškų pranašumą. Iki galo Alejandro Hernandesas tašką. O Juventus taikliai meta iš toli. Pelno 9 savo tašką Alejandro Hernandez, atsako tuo pačiu geriausias rungtynes. Bes parodyti savo meistriškumą, vos 1 iš 4 metimų, jis vienintelis Uteniškių gretose. Prametęs baudas, čia taškų nėra. Jesevičius ramina Hernandezą, žaidėsi gynyboje svečiai. Navickas iš toli. Islandas, dar vienas pick and rollas su Kašyravu. Vėl po lentą atiduodamas kamuolys. Kašyravas, Gendofas, Reinhardas. Iki galo Gušikas blokuoja, keitina Reinhardą ir sveikinimai litiškiams su dar viena pergalė. Juos šį vakarą į ją vedė Alejandro Hernandesas, pelnęs 22 taškus.